Labas vakaras, sveiki visi susirinkę arba išlaukę, sugrįžę į antrąją Duetai plus dalį renginių. Ir šį vakarą čia, tarptautinėme Poezijos pavasaryje, 59-ajame, mūsų viešnia iš Jungtinių Amerikos valstijų, Karina Borowicz, štai man iš kairės. Tai malonu man ją pristatyti. Ir jos eilėraščius į lietuvių kalbą almanachui vertęs Marius Burokas. Taip pat poetas, vertėjas, visuomenininkas. Turbūt jau galima taip irgi pristatyti, aš manau, kad drąsiai. Ir galbūt aš tiesiog pradėsiu skaityti Karinos. Tai Karinos tiesiog trumpą tokią biografiją pateiksiu. Kad Karina Borowicz yra poezijos rinkinių Roseta, įrodymas, bitės laukia autorė. Ir viena netgi leidykla Prancūzijoje yra išleidusi dvikalbę jos kūrybos rinktinę Rugsėjo pomidorai. Eilėraščiai gausiai publikuoti literatūros žurnaluose, antologijose ir skambėję radijo bangomis. Naujojo Hampšyro universitete Karina yra įgijusi kūrybinio rašymo magistro laipsnį. Šiuo metu gyvena Masačusetse, Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir daugiau informacijos apie šią poetę galima rasti jos internetinėme puslapyje karinaborowicz.com. Tiesiog vardas, pavardė be jokio tarpelio. Tai gal tiesiog paprašysiu Mariaus trumpai išversti mūsų pokalbėms svečiams. Verčiau tą biografiją į lietuvių, bet angliškas nepasiėmiau, tai dabar versiu atgal. Karina Borowicz is the author of 3 poetry books, Rosetta, Proof, and The Bees Are Waiting. And there was bilingual book of her poems published in French and English. Her poems were widely published in literary magazines, anthologies, and she lives in Massachusetts, United States. Ačiū, Mariau. Ir iš tikrųjų su Karina šiek tiek pašnekėjome prieš pat renginį ir jinai prisipažino, kad nėra mėgėja didelė daug žodžiauti arba pasakoti prieš poeziją skaitant apie eilėraščio kilmę ir taip toliau. Pati. Jai labai patinka sulaukti klausimų iš auditorijos, tai aš pasufleruoju, kad jeigu turėsit kokį klausimą, tiesiog kelkit ranką ir drąsiai užduokit jį mūsų poetei. Ir tada duodu Mariui, prašau išversti jo šią informaciją ir turbūt tada kviesime, nieko nelaukdami, Kariną skaityti, nes šį vakarą turime, antrojoje šio vakaro dalyje, Duetai plus, turime netgi 2 autorės. Antroje dalyje išgirsime Jevtušenko iš Ukrainos. Indrė just encouraged everybody to ask questions after readings and interesting questions, please. Okay. So I think we can switch to poetry ir tiesiog pasiklausysime, kaip skamba Karinos Borowicz eilėraščiai, ta kalba, kurią jinai juos ir parašė. Just checking to make sure that the microphone is good. Everything's good. You can hear me? Yeah. Okay. Well, I will start reading poems from the anthology, and I will just read them in order. The first one is The Old Country. There was another country always spoken of with reverence. I didn't understand why we'd left. I didn't yet understand the saw blade of history. I was nourished by nostalgia for a place I couldn't remember. Wasn't there a great forest,
a bison that would lap milk from my hand, the scrape of that secret, dark tongue, a woodsman's cottage, shelves lined with carved and painted birds. Our fireplace was where the stories were read from a burning book, molten logs lit from within. See the shadow of a man in there. See a terrifying creature with wings. See it all fall down. So this poem, I'll say maybe a few words about some poems, maybe before the poem or maybe after. This poem was written because I grew up in an immigrant family. My father was from Poland, my mom's family was from Russia, and both of my families were refugees from Russian Empire, and I grew up in an immigrant community in Massachusetts where everyone spoke different languages, but always heard stories of the old country, which was, in my case, Europe, Lithuania, and Poland. And we even as kids who were born in America, had nostalgia for the old country because of the way our parents and grandparents talked about their homes. And the next poem that I'm going to read is also quite... Sorry, I forgot that I'm reading in a language that not everyone understands. So, Marius. Aš pradėsiu nuo išversdamas Karinos žodžius. Jinai yra iš migrantų šeimos. Jos tėvas buvo Lenkas, mama Rusijoje. Jie pabėgo iš Rusijos imperijos ir atsidūrė JAV. Ir visą laiką girdėdavo pasakojimus apie senąjį kraštą, apie Lietuvą, apie Lenkiją, apie Europą. Ir kažkaip įsivaizdavo, kad tas kraštas yra kažkoks gražesnis, geresnis arba toks įdomesnis negu ten, kurie gyvena dabar. Senoji šalis. Buvo kita šalis, apie kurią vis atkalbėdavo su pagarba. Nesupratau, kodėl mes išvykome. Nesupratau dar, kaip veikia istorijos pjūklas. Mane maitino nostalgija vietai, kurios neprisiminiau. Ar ne ten buvo didžiulė giria, stumbras laižantis pieną man iš rankos, gremžlus tamsios slaptos kalbos liežuvis, medkirčio trobelė, lentynose pilna drožinėtų ištapytų paukštelių. Mūsų židinys buvo ten, kur pasakas skaitydavo išliepsnojančios knygos, žioruojančios pliauskos švytę. Pažvelk, ten žmogaus šešėlis. Išvelk siaubingą sparnuotą padarą. Matyk, kaip viskas subyra. September tomatoes. The whiskey stink of rot has settled in the garden, and a burst of fruit flies rises when I touch the dying tomato plants. Still, the claws of tiny yellow blossoms flail in the air as I pull the vines up by the roots and toss them in the compost. It feels cruel. Something in me isn't ready to let go of summer so easily, to destroy what I've carefully cultivated all these months. Those pale flowers might still have time to fruit. My great-grandmother sang with the girls of her village as they pulled the flax, songs so old and so tied to the season that the very sound seemed to turn the weather. Rugsėjo pomidorai. Svaigus puvimo dvokas tvyro sode. Muselio debesis pakyla man palietus vystančių pomidorų stiebus. Visgi mažyčių geltonų žiedų nageliai graibsto orą man raunant stiebus ir metant juos į komposto krūvą. Žiauru. Dar nesu pasiruošusi taip lengvai paleisti vasaros, sunaikinti, kad taip kruopščiai auginau tiek mėnesių. Iš šių blyškių žiedelių dar spėtų sunokti vaisiai. Mano prosenelė raudama lenus dainuodavo su savo kaimo merginomis. Tokias senas, taip su metų laiku susijusias dainas, kad vieniom pasigirdus imdavo keistis orai. Kitchen Catechism.
A light escapes from the cracks in the old radio that sits on our kitchen table. We're made of the same stuff, that box and I, a crowd of voices and hidden fires and the searching red line of a compass. And when my mother lights a ring of fire on the gas stove, how can I look away? A crown of souls hisses there, whole lives joined in a dance, burning off their histories in the time it takes for the kettle to boil. Virtuvės katekizmas. Šviesa sunkėsi pro įtrūkius seno radijo, stovinčio ant mūsų virtuvės stalo. Mes abu sutverti iš to paties, dėžutė ir aš. Iš balsų spiečiaus, iš slaptų liepsnų ir raudono paieškos brūkšnio. O kai mama įžiebė dujinės viryklės liepsnelių žiedą, kaip aš galiu nusigręžti? Sielų vainikas ten šnypščia, ištisi gyvenimai šoka ratu, degindami savas istorijas per mirksnį, kurio užtenka užvirti arbatinukui. Idea of poppies. I still have that packet of seeds 5 years later. Back then, I didn't have any ground in which to plant, but I took the gift anyway, because I knew I'd miss you. I knew even a spoonful of black dots hidden in a sealed envelope was better than a Sahara of nothing. Poppies, at least, are something, even if it's just the idea of poppies I've tucked away like a prayer card. And now that I've got more dirt than I know what to do with, I'm afraid to plant those seeds, afraid the life in them has diminished. The utter red that blooms when I remember you will have lost strength to appear in the world. Mintis apie aguonas. Praėjus 5 metams tebeturiu tą sėklų pakelį. Tada dar neturėjau žemės, į kurią galėčiau sodinti. Bet priėmiau dovaną, nes žinojau, kad pasiilgsiu tavęs. Žinojau, kad užlipintame voke paslėptas šaukštas juodų grūdelių geriau nei nebūties Sahara. Aguonas yra kažkas apčiuopiama, net jei tai tik mintis apie jas, kurią užkišau kažkur kaip lapelį maldos. O dabar, kai turiu tiek žemės, kad nežinau, ką su ją daryti, aš bijau sėti tas sėklas. Bijau, kad gyvybė jose sunyko katakinantis raudonis, pražįstantis, kai prisimenu tave, prarado galią prasiskleisti šiame pasaulyje. This next poem, I think maybe I should make a remark about, because I was talking to Marius a little while ago, and he asked me, you'll see when I read the poem, but he asked, what are these things, tree frogs? Are there frogs that live in trees? And I thought, oh, you know, they don't have tree frogs here in Lithuania, so they may not understand what I'm talking about in the poem. But we have tree frogs in the eastern part of the United States, at least. So they're little frogs that live in the tree, and they have such a nice song. They sing all night. So if you hear about a tree frog, they do exist. Basket. Her grandfather wove soaked twigs through the wobbly spokes of split willow. The tremor in his hands, taken up by the long sticks that he sometimes had to steady in his mouth, the only kind of talking he ever did. Later, he filled it with freshly dug potatoes, placed carefully as freckled eggs. The handle still damp when she carried it home through the simmering noise of darkness. The last frogs of summer high in the trees, singing as if they might fly. Taip, aš paklausiau Karinos apie varles medžiuose, nes man kažkaip labai nesisėjo jos su bulvėmis minimomis tame eilėraštyje. Taip, tokios varlės yra, jos gyvena tenai, kur gyvena jinai ir karstosi po medžius ir labai gražiai kurkia. Krepšys. Jos senelis rezgė mirkytas vyteles per klibančius karklos skalus stipinus. Ilgos skalos perimdavo jo rankų virpulį, kartais tekdavo prilaikyti jas lūpomis.
Tik taip jis ir kalbėdavo. Vėliau jis pripildydavo krepšį šviežiai iškastų bulvių, dėdavo jis atsargiai it kanapėtus kiaušinius. Rankena būdavo dar drėgna, kai jį nešdavo jas namo per marmančią nakties tamsą. Paskutinės vasaros varlės aukštai medžiuose kurkė taip, lyg ruoštųsi skristi. Volta. So the title of this poem references this maybe idea or movement in poetry. It appears usually in a sonnet where there is a sudden turn in the poem. So that's what the title references. Volta. One by one, the 3 stray geese heading away toward Mount Tom swerve and are pulled into the bold V, moving toward me over the splintered remains of the cornfield. It's almost Christmas. The gouged mud of the field has frozen The gouged mud of the field has frozen solid, sharp, even through boots. What do they feel through their feathers up there that's out of our reach? For a moment, I imagine my hands pierced by all those quills. Volta. Viena paskui kitą nuklydusios žąsys, traukiančios tolyn Tomo kalno link, pasuka ir įsilieja į ryškę V, šjuda mano pusėn viršum kukurūzų lauko paplaišų. Beveik kalėdos. Išmaknuotas lauko purvas sušalo, kiaurai durė net per batus. O ką jūs jaučia per plunksnas ten aukštai, kur mes nepasiekiam? Akimirką įsivaizduoju savo rankas, prismaigstytas tų plunksnų. Eilėraščio pavadinimas nurodo į tikrą priemonę sonete, kur staigiai pakeičiama tema rašant. Siberian cherries. Snow has the eyes of a leopard in a tree. You describe last night's dream with the taste still in your mouth. You say to me, I was eating Siberian cherries, one after another. You slid the stones into the palm of your dream hand. Like any creature, snow keeps the memory of what it has touched. Centuries from now, snow anywhere will remember its tongue on my face. Snow in Uppsala. In your dream it was summer, and this morning there's still that coppery ache, the wound of cherries in your mouth. The leopard can sense it. Snow is circling in a frenzy out there. Sibiro vyšnios. Sniegas žiūri leopardo medyje akimis. Pasakoji vakar nakties sapną ir vis dar jauti skonį burnoj. Sakai man, valgiau Sibiro vyšnės vieną po kitos. Rinkai kauliukus į susapnuotos rankos delną. Kaip ir visos būtybės, sniegas įsimena, ką jis lietė. Praeis amžiai, o sniegas kur nors prisimins, kaip liežė mano veidą. Sniegas Uppsaloje. Tavo sapne buvo vasara, o šįryt vis dar jauti vario aitrą, vyšnių žaizdą burnoj. Ir leopardas ją jaučia. Sniegas įsiutęs ten suka ratu. Carving. He comes to understand the spirit abiding in each scrap of wood that passes through his hands. Every child is born, he says, knowing the language of trees. For so long, our unformed ear is pressed to the wall of eternity. With his hands, he smooths the wood from which a face is beginning to emerge. Tools rest at his feet. The blackened little knife, a bent nail. Drožinys. Jis perpranta dvasią kiekvieno medgalio patenkančią jam į rankas. Visi vaikai gimsta, sako jis, mokėdami medžių kalbą, nes taip ilgai mūsų ausies užuomazga klausos prisispaudus prie amžinybės sienos. Rankomis jis glosto medį, iš kurio ima ryškėti veidas.
Prie jo kojų guli įrankiai, pajuodęs peiliukas, lenkta vinis. So this next poem was inspired by reading the memoir of a Lithuanian exile. Her name was, I don't know, maybe you'll recognize it, or maybe it was a long time ago. But her name was Dalyvauja. I know, my Lithuanian is not very good. I read in translation, it was called A Stolen Youth, A Stolen Homeland, and she talked about her family being sent to exile in Siberia, and it touched me very much. In the book, there were drawings by also a Lithuanian exile in Siberia, who recorded the sights that he saw and the people that he met there. And his name was Gintautas Martinaitis. So, Beetle. You pace the cold window pane, wander the lampshade's slope of white silk. There's nothing I can do for you. I go back to my book about exiles in Siberia. A boy is trying to thaw his brother's frozen body. The man who owns a broken pencil is sketching the northern lights. Eilėraštį kaip Dalios Grinkevičiūtės memuarai, ir taip pat knygoje esančios iliustracijos. Vabalas. Bėginėjai po šaltą lango stiklą, ropoji baltų šilkinių lempos gaubto šlaitu. Nieko negaliu tau padėti. Grįžtu prie knygos apie tremtinius Sibire. Berniukas bando atšildyti įšalusį brolio kūną. Vyras, turintis pieštuko nuograužą, piešia šiaurės pašvaistę. Okay, and I think that I just have 2 more poems left. So just to let you know. The invisible. Their howls and yips travel the half-mile over the black field and into the house. The invisible is calling. Those wild lives, so seldom considered, are carrying on without us, who like to believe that our eyes have grasped it all. But what about the matted fur, the bared teeth? What about the chase that has already begun, the deer slipping between trees in the moonless woods? That darkness. Who among us has seen even a common thing, an owl, with our own eyes? Nematoma. Jų kaukimas ir skalimas sklinda tą pusę mylios per tamsius laukus iki namų. Nematoma šaukia. Tie laukiniai gyvenimai, apie kuriuos taip retai susimastome, tęsiasi toliau be mūsų, linkusių manyti, kad mūsų akis pastebi viską. O kaipgi sulipęs kailis, iššieptos iltis, kaipgi ką tik prasidėjus medžioklė. Elnias nardo tarp medžių nemėnesėta miške, ta tamsa. Kas iš mūsų yra matęs net paprasčiausią dalyką – pelėdą savomis akimis. Cuckoo clock. The air is thick with minutes, with years. Barehanded, we can't catch them, so we've armed ourselves with clocks. When my father opens the hut-shaped box, the stream of time freezes. He oils the gears and sets the pendulum swinging. Ghosts swim again like fishes. It may announce the hour, but there's so much more that little bird's hiding. I saw a hawk this morning, chased by crows, something squirming in its grasp. Laikrodis su gegute. Ore tiršta minučių, metų. Plikomis rankomis jų nepagausim, todėl apsiginklavome laikrodžiais. Kai mano tėvas praveria dėžutės trobelę, laiko tėkmė sustoja. Jis sutepa mechanizmą ir paleidžia švytuoklę. Šmėklos vėl plaukia kaip žuvis.
Jis praneša valandas, bet slepia kur kas daugiau mažasis paukščiukas. Mačiau vanagą šįryt, vaikomą varną. Kažkas spurdėjo jo naguose. Thank you very much. Ačiū. Labai ačiū. Ačiū labai Karinai ir ačiū Mariui už skaitymus. Matot, vis dėlto kartais verta pasakyti, kad mums labai įdomu išgirsti tas istorijas, kurios lypi po eilėraščiais. Tai, žodžiu, Karina išgirdo ir palepino mus šiokiais tokiais intro prieš savo kūrinius. Gal kažkas beklausydamas iš jūsų jau ir sugalvoja klausimą mūsų šio vakaro poetei. Jeigu dar ne, aš tiesiog pati tada užduosiu klausimą. And Marius will translate it later. I have a question for you. Karina atvyko į Lietuvą šiek tiek anksčiau, dar prieš festivalį kelias dienas, prieš mūsų užsieniečių svečių programą. Ir man buvo labai įdomu, aš žinau, kad jin tikrai turėjo viską ten susiplanavus, ką jinai nori pamatyti ir keliavo po Lietuvą. Tai, žodžiu, aš norėčiau tiesiog, kad mums gal visiems papasakotų, ką jinai vykė atvykus ankstėliau į Lietuvą. You're right. Oh. So I did arrive in Lithuania a couple of weeks earlier than the reading tonight to research my family history. I was staying at a yak farm in the rural area. It's big cow, big shaggy cow, this farm in the rural area outside of Kaišiadorys. And I would come into Vilnius occasionally and research all day in the archives, and it was really interesting for me to look through the books and try to find great-grandparents, great-great-grandparents, etc. So I had a little luck. Great story. Karina atvyko anksčiau, nes norėjo patyrinėti savo šeimos istoriją, apsistojo Jakų fermai, net nežinau, pas mus tokių yra šalia Kaišiadorių, ir važinėdavo iš tenai į Vilniaus archyvus ir skaityti įvairių dokumentų, ir kol kas mums neatskleidė, ką jinai ten tiksliai sužinojo, bet gal tai ir ne mūsų reikalas. Tai ta kelionė sutapo ir su Poezijos pavasariu, ta tokia giminės tyrinėjimo kelionė. Oh, and I wanted to add one thing. I was also lucky enough to visit the village of my grandfather in Prienai district, Pašlavantis, and we drove through the dirt roads. We visited with some people who lived in the small houses. We climbed the hill to look over the village, and it was really spiritual experience for me to come back here and stand on the same ground as my grandparents. Karinai pasisekė apsilankyti senelio kaime, apžiūrėti jį, užlipti ant kalvų ir apžiūrėti visus namus, kurie ten yra. Negaliu tiksliai dabar pasakyti, koks kaimas, nes angliškai vis tiek skamba kitaip negu lietuviškai. Tai tikrai iš tikrųjų įdomi priešistorija Karinos ir intencija atvykimo čia. Gražu, kaip poezija taip pat veda žmogų ir prie jo šaknų. Gal visgi atsirado koks klausimas? Prašau, Rimas Užgiris kelia ranką. Karina, because your family has roots in Eastern Europe, I was curious if there's any Eastern European poets you've been reading or any who have influenced you perhaps. Tai aš klausiau, kadangi jos šeima turi šaknis Rytų Europoje, yra Rytų Europų poetų, kur jinai mėgsta skaityti, ar kurių įtakos jai padaro.
So I feel, similarity. I feel like kindred spirit to European poetry, Eastern European poetry, maybe in particular. I grew up reading a lot of Polish poets and loving them. Zbigniew Herbert, Anna Speer, but maybe one of my favorite Polish poets, Anna Kaminska. She's not very widely translated, but she has a really deep soul, and she writes quite simple, direct poetry. And some Russian poets. I studied Silver Age Russian poets, and in America we don't really know Lithuanian poets very much, but I'd like to know more about Lithuanian poetry, both history and contemporary, because I feel like in Lithuania you have similar sensibility, writing about concrete things rather than abstractions. So. Karina sako, kad jaučia tam tikrą bendrystę, galbūt dvasinę su Europos ir ypač rytų Europos poezija, ir augdamas skaitė daug lenkų poetų, jinai paminėjo Zbigniewą Herbertą ir Anetą Kaminską, man atrodo, jei neklystu, kurią aš tarp kitką verčiau šiek tiek. Ir taip pat norėtų, Amerikoje niekas iš esmės nežino jokių lietuvių poetų ir jinai norėtų apie juos sužinoti šiek tiek daugiau ir paskaityti jų ir suprasti, apie ką jie rašo. Jinai mano, kad rytų Europos arba poezija arba netgi lietuvių yra labiau rašo apie konkrečius ir tokius apčiuopiamus dalykus negu apie įvairias abstrakcijas. Dėkui už vertimą, Mariau. Gal kažkas dar norėtų paklausti? Gary Shonkeys. You live near where Emily Dickinson lives. Has her poetry had more influence on just, specific meters and that? Was it more the ambience of her poetry and the themes of it? So as Carrie says, I live not even 10 minutes from the house of the great American poet Emily Dickinson. And yes, indeed, she has influenced me really a lot. What I feel from her, what I react to from her is the very short, contracted nature of her poetry and how she manages to fit in so much power, so much feeling, so much heart and soul into so few words. And that's kind of what I'd like to be able to do. So I'm writing even shorter and shorter poems these days. But yes, she's a major influence on me in her style of writing. Keris klausė Karinos, nes jinai gyvena visai netoli Emily Dickinson gyvenamosios Emily Dickinson vietų, ar ta poetė neįtakojo jos poezijos ir jeigu įtakojo, tai kaip. Ir Karina pasakė, kad taip padarė didžiulę įtaką jai, ypač Emily Dickinson sugebėjimas į nedaug žodžių, į trumpus tekstus įtalpinti labai daug prasmės ir tokio poetinio krūvio. Jinai pati sako, kad dabar rašo vis trumpesnius eilėraščius ir bando kažkaip sekti, tarkime, Emily Dickinson pėdomis. Ačiū. Na ir dar vienas klausimas, prašau, šį vakarą, Karinai. Kurie poetai mentališkai artimi poetai, ar amerikiečių, ar rytų europiečių? Mentališkai. Well, it's a difficult question for me. I'm born in America, lived in America all my life,
And, you know, Emily Dickinson said about herself, I see the world New Englandly. I see the world through the place that I live, through the ground that I live on. So, you know, I agree, I'm an American poet, but there's always little something pulling me away from America and toward Europe, toward Eastern Europe, maybe the mentality, maybe something about the spirit. It's hard to say, but I always feel I'm in the middle zone, you know. Karina sako, kad tai yra sunkus klausimas, nes jinai yra gimusi Amerikoje, užaugusi Amerikoje ir cituodama Emily Dickinson, sako, kad Emily Dickinson tiksliau yra sakiusi, kad ji mato pasaulį per Naujosios Anglijos, nežinau, akinius ar kažkaip panašiai, bet jinai taip pat junta tam tikrą ir Europos, ir Rytų Europos poezijos trauką, taip kad iš esmės yra tarp tų dviejų polių, tarp Amerikos ir Rytų Europos arba Europos poezijos, per vidurį kažkur. Matau, kad dar vieną klausimą Keris norėtų užduoti. Karina mentioned to me that, and this has to do with the village where she's, or the town where she's staying, that she has actually found that she has some Tatar DNA in her blood. And can you tell us a little bit about the history, just a small snippet about the town or the village where you're staying, how that relates to this? So, you know, the village where I was staying up until yesterday, it has no real relation to me. I traveled there with someone I knew from America, and she's related to the people who own the farm. And so my ancestors come from a village about an hour away. But it's a mystery to me because that's one thing I was looking for. Where did it come from, this Tatar blood? I still can't find the solution. But my mom and I took DNA test, and yeah, she's got, you know, a little bit less than 5%, which is very strange. So we don't know. We're still trying to solve the mystery. Keris klausė Karinos, nes žino, kad jinai darėsi kažkada DNR testą ir rado ir sužinojo turinti totorių kraujo ir jinai dabar gyvena kaimelį, miestelį, kur totoriškam ir klausė, kaip jinai susijusi su totoriais, bet paaiškėjo, kad susijusi ne jinai, jos draugė, su kuria jinai, pažįstama, su kuria jinai atvažiavo į tą pas tos žmonės, ten jos pažįstamos giminės ir iš kur tas kraujas, jinai šiaip iš tikrųjų pasakyti negali. Na, matot, kiek įvairiausių įdomiausių faktų paaiškėjo apie mūsų viešnią. Ir kadangi šitas vakaras yra iš 2 dalių, ne tik Duetai plus, bet dar ir 2 poetes turėsim, taip pat ir 2 vertėjus, tai norėčiau paklausti, gal yra paskutinis klausimas Karinai. Kažkas gal dar norėtų užduoti paskutinį klausimą šį vakarą Karinai. Ir tuomet, jeigu nebėra klausimo Karinai, no more questions. So, tiesiog tuomet priminsiu, kad Karinos kūrybą galima įsigyti lietuviškus vertimus almanache, kuriuo prekiaujama yra tik įžengus į Lietuvos rašytojų sąjungą. Su Karina bus galima susitikti taip pat ir po Lietuvą jinai keliaus ir skaitys savo eilėraščius, tai prašom sekti programą Poezijos pavasario. Na ir tuomet turbūt sakom, ačiū labai Karinai Borowicz, thank you very much, ir žinoma Mariui Burokui už vertimus puikius ir pagalbą šį vakarą verčiant mūsų pokalbį. Ačiū labai Jums ir pasimatysime taip pat dar ir žinokit, kad 11 valandą galite prisijungti į konferenciją
Taip, rytoj, ne šiandien, kuri bus surengta tema Galia ir begalybė, ir joje dalyvaus visi 6 atvykę poetai. Tai čia bus 2 aukšte, Lietuvos rašytojų sąjungoje. Ir taip pat rytoj 6 valandą Arsenale bus svečių vakaras, kur taip pat dar kartą išgirsite Kariną ir Marių skaitančius jos tekstus. Thank you very much. Na, o dabar kviečiu prie manęs prisėsti poetę iš Ukrainos, Jevtušenko, ir jos vertėją Vytą Dekšnį. Tai kviečiu užimti tiesiog vietas ir trumpai papasakosiu tiesiog, kaip mes irgi pačioj prieš renginį susitikom su Karina ir Ela ir bandėm nuspręsti, kam reikėtų, kas norėtų būti pirmas ar antras. Tai poetės galiausiai sako, žinokit, imkim pagal alfabetą. Tai žodžiu, Karina ir buvo pirmoji, o dabar toliau susitinkame su Ela. Tai aš gal tiesiog perduosiu laikinai mikrofoną tuoj. Tiesiog pasidalinsiu keliais faktais biografiniais Elos Jevtušenko, kur yra jauniausia mūsų šiųmečio festivalio viešnia. Jinai gimė 1996 metais Kijeve ir Kijevo nacionalinėme Taraso Ševčenkos universitete baigė filologijos magistro studijas. Yra poezijos rinkinio Lichtung autorė, kuris pasirodė 2016 metais. Verčia poeziją, prozą, negrožinę literatūrą iš prancūzų ir anglų kalbų. Sudarė ir išvertė ukrainiečių poezijos antologiją prancūzų kalba, į kurią pateko net 24 poetai. Taip pat yra poezijos ir elektroninės muzikos projekto Tijone kūrėja. Nežinau, ar teisingai ištariau. Did I pronounce it right? Tujon. O su vyru poetu Bogdanu Olehu Horopčiuku veda YouTube kultūros kanalą Kultūrtrigger. Tai galima žodžiu pasižiūrėti bus po šio mūsų susitikimo, kas susidomės. Paprašysiu tiesiog Vyto Dekšnio trumpai. Anglų kalba. Nepasirašiau anglų kalbą. Pristatyti Karinos mūsų svečiams. Karinos Elos, atsiprašau, mūsų svečiams. So Ella is the youngest poet in our festival this year. The youngest guest, and she was born in 96 in Kiev. And she graduated Tarasov Shevchenko's University, master in philology, and she has published one poetry book, Lichtung, in 2016. She is also a translator, and she translates from French and English. And she's not only a poet, a translator, but also Ella has an electronic music project, which is called Tujon. And together with her husband, he's also a poet, Bogdan Oleg Horopchuk, they have a culture channel, Kultūrtrigger on YouTube channel. So that's it. And maybe let's switch to poetry and how you would like to read. You would like to just follow the according to change. Žodžiu, Ela šiek tiek pakeis tvarką eilėraščių ir tiesiog Vytas Dekšnys skaitys vertimus jau sekdamas Elos pageidaujama šį vakarą skaityti tvarką, nesilaikant to, kaip eilėraščiai yra išdėlioti almanache. Привіт! Я буду говорити українською і не знаю, чи хтось тут
розумію українську, напевно, ні. Тим не менш, я вперше у Вільнюсі, і у мене одразу багато вражень за цей перший день. Мені дуже сподобалося саме місто, але найяскравіше враження – це кількість українських прапорів тут. Ela pirmą kartą Vilniuje, labai padarė įspūdį pats miestas, bet didžiausias įspūdis, kiek Vilniuje ukrainietiškų vėliavų. Мені приємно, що, хоча війна триває весь цей час, все одно підтримка України залишається сильною, тут, особливо в Литві, це дуже відчувається. І тому я почну з віршів про війну, а потім почитаю щось на інші теми. Karas tęsiasi, bet labai matyti Lietuvoje labai matyti Ukrainos palaikymas, tai pradėsiu nuo eilėraščių apie karą, o paskui šiek tiek kitos temos. Буча – масакр. Є тіла, і немає слів. Немає слів, немає. Тільки тіла лежать. Та й що ті слова супроти грубої сили, супроти їхньої ненависті, таку, що на неї навіть дикі звірі не здатні, таку, що не знаєш, до якого царства цих істот віднести, бо нема в біології таких категорій, нема в жодних словниках таких слів, немає зовсім ніде тих слів. Я поетка, у мене їх мало би бути, але немає їх, немає і все. Поезія померла, її закатували в Бучі і кинули в каналізаційний люк голою. Загорнули в украдений килим і залишили при дорозі. І перед тим, а вже ж, довго гвалтували. Тому й нема більше слів. Та й що ті слова? Пісок, що забивається до рота, коли падає шниць після пострілу в потилицю. Bučia masakr. Yra kūnai. Ir nėra žodžių, nėra. Tik kūnai guli. O ir ką tie žodžiai prieš šiurkščią jėgą, prieš jų neapykantą, tokią, kokios neįstengia jausti net laukiniai žvėrys. Tokią, kad nežinai, kuriai karaliejai priskirti tas būtybės. Nes biologija nepažįsta tokių kategorijų. Nėra tokių žodžių, jokios žodynos. Nėra visai niekur tokių žodžių. Aš poetė privalėčiau turėti jų, o neturiu ir viskas. Poezija mirė, ją nugalabijo Bučioje ir išmetė nuogą į kanalizacijos angą. Suviniojo į voktą kilimą ir paliko šalikeliai. O prieš tai, kurgi ne, ilgai prievartavo. Todėl nebėra daugiau žodžių. O ir ką tie žodžiai? Smėlis, užkemšantis burną, kai krenti kniūkščias, першут покаушу. Над прірвою. Зразків однакових днів, коли ранок при надії, а вечір при втомі. Сірих днів, дощових перлинок, нитка до нитки, плететься канат воєнного часу. Між містом і містом, між учора і завтра, між можу і мушу. Наше кохання – безстрашний канатоходець над прірвою. Virš prarajos. Iš vienodų dienų karoliukų, kai rytas laukėsi, o vakaras jau pailsęs. Iš pilkų dienų lietaus perliukų, siūlas prie siūlo, vejasi karo laiko lynas. Tarp miesto ir miesto, tarp vakar dienos ir rytojaus, tarp to, ką galiu ir ką privalau, mūsų meilė, bebaimis lyno ėjikas virš prarajos. Вірш написаний у русі. Ми їздили треком і вимірювали, як швидко йде час для 2 велосипедистів, 2 пішоходів із німецькою вівчаркою, старої сосни,
відносно згорілого складу, в який влучила російська ракета. Цілий він був таким малим і непомітним, розбомблений, розрісся і зайняв увесь горизонт подій. Нас крутило орбітою треку, на відміну від ніби зовсім нерухомого, розгубленого мотоцикліста в шоломі чи топак у скафандрі, що стояв на узбіччі. Напевно, його мотоцикл затягнула чорна діра в асфальті від артилерійського снаряду. Eilėraštis parašytas judant. Mes važiavom treku ir matavom, kaip greitai bėga laikas. 2 dviratininkams, 2 pėstiesiems su vokiečių aviganiu, senai pušiai. Bemaž sudegusiam sandėliui, į kurį pataikė rusų raketa. Kol sveikas buvo toks mažas ir nepastebimas, subombarduotas išsiplėtė ir užkėtė visą įvykių horizontą. Mūsų suko po treko orbitą, priešingai nei regis visai nejudanti, sutrikusi motociklininką su šalmu, ar net skafandru, stovinti šalikeliai. Tikriausiai jo motociklą įtraukė asfalto juodoji skylė, palikta артилеріos свідінню. У темряві. Війна заганяє нас у лабіринти спальних районів і поганих снів. Накриває нас ковпаком невідомості, у якому і дірки не вигризеш. Вранці виходиш з дому, а там пітьма. Наче звичне життя з'їли лангольєри. Лише подекуди вітер жбурляє освітлені вікна, ніби зграї перелітного листя, ніби уламки скла чи останні осінні яблука в саду. Тільки й лишається перебігати від світла до світла, фаталістично затримуючи подих у темряві, чекаючи, що за наступним ліхтарем, можливо, стане ясніше. Але над Києвом довго і важко світає, і набрякле небо ніяк не може розродитися. Tamsoje. Karas svaro mus į miegamųjų rajonų ir slogių sapnų labirintus. Apgaubia mus nežinomybės gaubtu, kuriame neišgrauši skylutės. Ryte išeini iš namų, o ten tamsa. Tarsi įprasta gyvenimą būtų suriję langolierai. Tik retkarčiais vėjas blaško šviečiančius langus, tarsi migruojančių lapų pulkus. Lyg stiklo šukes ar paskutinius sodo obuolius. Belieka lakstyti nuo žiburio prie žiburio, fatalistiškai sulaikius kvapo tamsoj, tikintis, kad už kito žibinto galbūt bus šviesiau. Tačiau virš Kijevo švinta ilgai ir sunkiai ir niekaip nepagimdo pritvinkęs dangus. Це було все на сьогодні про війну. А тепер інакші вірші. Дощова ніч. Осінь починається із чогось дріб'язкового. Ключів, забутих в іншому місті, срібних монеток кашлю в горлі, турецької чашки для чаю, мідних монеток води в батареї, скляних кульок дощу. Не щулися, вона вже тут, треться приблудним котом об ноги, залишаючи на джинсах злиняле листя. Тільки такої дощової ночі у двері балкону можуть постукати, тільки такої дощової ночі можна їх відчинити. Але хто за ними стоятиме, залежить від того, чи не заснув горіх на своїй варті під вікном, чи дотягнуться сосни до подертого подолу хмар, і чи блискавка повторює малюнок вен на твоїх скронях. Осінь починається із чогось дитячого. Вона стукає в двері і тікає, хочеться весь день читати в ліжку, тебе сповиває, наче мумію, вогка марля туману. І продовжується чимось старечим. Не бере ніякий алкоголь, у колінах пульсує діамант холоду. І так укотре вже, щоразу так. І щоразу це найперша тема для розмов. Так ніби немає нічого важливішого за цю осінь, вологу, як ранка під зарано здертою кіркою. Вона краде ефірний час у розмов про роботу, перехоплює хвилю пліток, влягається приблудним котом на балконі, там, де мали б громадитися
стоси таємниць. Осінь заганяє нас на кухню і змушує ставити чайник. Осінь починається з чогось дріб'язкового, але швидко росте, як чужі діти. З її холодного лона викотиться п'ятак зими. Сніг засипле муміфікованих нас, застиглих на півслові. І тоді ніхто не постукає посеред ночі в балконну шибку. І тоді взагалі є ризик на якусь мить перестати існувати. Lietinga naktis. Ruduo prasideda nuo kokios nors smulkmenos. Pamirštų kitame mieste raktų, sidabrinių kosulio monetų gerkliai, turkiško arbatos puodelio, vandens varinių monetų radiatoriui, stiklinių lietaus rutuliukų. Nepajutot, o jis jau čia. Glaustosi lyg benamis katinas, trinasi palei kojas, palikdamas ant džinsų nusišėrusius lapus. Tik šitokią lietingą naktį tau gali pabelsti į balkono duris. Tik šitokią lietingą naktį tu gali jas atidaryti. Tačiau, kas stovės už jų, priklauso nuo to, ar neužsnūdo riešutmedis, eidamas sargybą po langu, ar pasieks pušis apdriskusi debesų padurką ir ar žaibas atkartoja venų piešinį tavo smilkiniuose. Ruduo prasideda nuo ko nors vaikiško. Jis pabeldžia į duris ir pabėga. Norisi visą dieną skaityti lovoje, tave tarsi mumija gobė drėgna rūko marlė. Jis tęsiasi kaip nors senatviškai. Visai negeria alkoholio, keliuose tvinksi šalčio deimantas. Ir taip kelintą kartą, kaskart šitaip. Ir kaskart apie tai kalbama pirmiausia. Tarsi nebūtų nieko svarbesnio už šitą rudenį, drėgną ir žaizdą per anksti nuplėšus odelį. Jis vagia eterio laiką, išnieku apie darbą, perima dažnį, kurios klinda gandai. Atsigula balkone lyg priglydęs katinas, ten, kur turėtų kauptis retuvėmis paslaptis. Ruduo nuvaro mūsų virtuvę ir priverčia užkaisti arbatinį. Ruduo prasideda nuo kokios nors smulkmenos, bet sparčiai auga, tarsi svetimi vaikai. Iš jo šaltų iščių išriedės žiemos pinigėlis, sniegas užpustys mumifikuotus mus, sustingusius per pusę žodžio. Ir niekas tada nepapels vidurį nakties į balkono langą. Ir tada apskritai rizikuoji gal akimirką nustoti бути. Наступний вірш, який я прочитаю, нагадав мені вірш Каріни про старого чоловіка, який плете кошики. Вірш, який я зараз прочитаю, нагадав мені вірш Каріни про старого чоловіка, який плете кошики. Eilėraštis tiesiog priminė prieš tai Karinos skaitytą eilėraštį apie senį pinantį krepšius. Дідусь любив сонце, вигрівав своє сухоребре тіло поважного ящера, щулився і шкірився, зрізав нігті величезними кравецькими ножицями і старанно брязкотів монетами в пригорщах, зачувши грім, щоб у сім'ї водилися гроші. А старіючи, підбирав горіх на подвір'ї, гілку за гілкою. Перед самою смертю він схудив ще більше. Його рот перетворився на чорне провалля, на зіпсутий горіх. Погляд запалих очей став невидющим, як стовбур, що вже спиляний тягнеться далі до теплого сонця. Я його кликала, та він уже не чув, як опале листя не чує вітру. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати: дідусю, люблю тебе, як центральний корінь горіха вростає глибоко в землю, щоб сягнути ґрунтових вод. Senelis mėgo saulę, šildė savo įkaulėtą oraus driežo kūną, raukėsi ir viepėsi, karpėsi nagus didžiulėmis siuvėjo žirklėmis ir uoliai žvangino rieškučiose monetas išgirdęs griaustinį, kad šeimai pakaktų pinigų. O sendamas ramstė kieme riešutmedį, šaką po šakos.
Prieš pat mirdamas dar labiau sulyso. Jo burna išvirto į juodą prarają sukežusio riešuto. Įdubusio akių žvilgsnis tapo neregintis lyg medžio kamieno, kuris jau nupjaustas dar tiesės į saulės šilumą. Šaukiau jį, o jis nebegirdėjo, kaip nukritę lapai vėjo negirdi. Todėl naudodamas progą noriu ištarti. Seneli, myliu tave taip, kaip šertinė riešutmedžio šaknis įauga giliai į žemę, kad pasiektų gruntinius vandenis. The last one, but the long one. Шаші спогаду. Що стається з твоїм дитинством, коли з нього виростаєш? Курячим озером непам'ятно ранніх років, тихою россю літніх канікул, вибіленими стінами безсонних підліткових ночей? Чи, розрубавши поліно минулого, знайдеш там живу шаші спогаду, а чи тільки порожнє осине гніздо? Струхлявіли у погребі старі ковзани, і на городі під яблунями мохом поросло, хоча яблуня за звичкою і вродили. Будинок, разом із яким ти росла, який обростав затишком, поки ти набиралася розуму, набував форми, поки ти формувалася, зазирав тобі через плече, коли ти читала, і гойдав твої мрії у пригорщі балкону. Невже приречений старіти, розпадатися, помирати, щойно скінчилося твоє дитинство, так ніби зникла магія, завдяки якій палало життя в його серці печі? Чи хоч одна дитина колись іще збуватиме тут довгі літні канікули, нудьгуватиме на спекотній мансарді, нидятиме самотньо, смикаючи вічно заклопотаних працею дорослих, аби ті пограли з нею, змушена вигадувати нові фантастичні ігри та історії, всоти перечитувати старі журнали, малювати, залізши на яблуню, чи писати вірші на верхівці чужого горіха, розкладати пасьянси, гратися старими ляльками, шити нових, продавати цеглини, граючись у м'ясний магазин, лазити з балкону на город, гуляти єдиною дорогою, зрештою, полоти полуницю, поливати помідори та збирати колорадських жуків, щоб потім чавити їх серед куряви на битій дорозі. Чи хоч одна підлітка ще напише хоч один вірш про червень, зустрівши його на цьому балконі одного ранку під оглушливі співи птахів? Чи залишилися в цьому будинку тільки такі вірші-спогади, вірші ностальгійні світлини, вірші епітафії, вірші голосіння за щасливим дитинством, щасливими дорослими, зі здоровими нутрощами і палахкотінням снаги у серці печі, які ще не перетворилися на хворих, спитих, сумних чи мертвих? Можу вам тільки поспівчувати, каже лікар. Незворотні зміни, каже лікар. Думаю, чи не продати дачу, каже тьотя. Білий комен, забитий сажею печалі. Журливий виноград з нічев'я злущує фарбу на перилах балкону. Я зазираю в невидюще око колодязя, але він не впізнає мого обличчя. Prisiminimų kirvarpos. Kas nutinka tavo vaikystėje, kai išaugai iš jos? Vištežerių iš neatmenamų pirmųjų metų, tyliai tekančiai vasaros atostogų rosai, baltintoms sienoms iš bemiegių paauglystės naktų. Ar perkirtas praeities pliauska, rasi joje gyvas prisiminimų kirvarpas, ar tik tuščią širšių lizdą? Sudilusias senas pačiūžas rūsy, o daržas po obelimis užžėlė samanom, nors obelis subrandino vaisius kaip įpratusias. Namas, su kuriuo augai, kuris apaugo jaukuma, kol tu priaugai proto, įgavo formą, kol tu formavaisi, dirščiojo per petį tau skaitant ir supo tavo svajonės balkono delnuos. Nejau jis pasmerktas senti, irti, mirti, ką tik pasibaigė tavo vaikystė, lyg būtų išblėsusi magija, dėl kurios jo širdį krosnį ruseno gyvybę. Ar nors vienas vaikas dar kada nors leis čia ilgas vasaros atostogas, nuobodžiausiai įkaitusioje mansardoj, vienišas dykinės ir tampys už tvernų nuolat įnikusius darbos nesuaugusius, kad šie pažaistų su juo. Priverstas kurti naujus fantastinius žaidimus ir istorijas 100 kartą, skaityti senus žurnalus, piešti įsiraukštės į obelį ar rašyti eilės svetimo riešutmedžio viršūniai,
dėlioti pasjansą, žaisti senom lėlėm, siūti naujas, prekiauti plytgaliais, vaizduodamas mėsos parduotuvę, laipioti iš balkono į daržą, vaikštinėti vieninteliu keliu, galiausiai ravėti braškes, laistyti pomidorus, rinkti kolorado vabalus ir paskui traiškyti vieškelio dulkėse. Ar nors viena paauglė dar parašyti eilėraštį apie birželį, sutikusi į tame balkone, vieną rytą kurtinamai lavant paukščiams. Ar liko tame name tik tai tokie eilėraščiai prisiminimai, eilėraščiai nostalgiškos nuotraukos, eilėraščiai epitafijos, eilėraščiai raudos dėl laimingos vaikystės, dėl laimingų suaugusiųjų, sveikų iš vidaus ir širdį krosnį liepsnojančiom išgalėm. Dar nepasiligojusių, neprasigėrusių, dar neliūdnų ar numirusių. Galiu tik užjausti jūs, sako gydytojas. Negrįžtami pakitimai, sako gydytojas. Svarstau, ar nepardavus vasarnamę, sako teta. Baltas kaminas užkimštas sielvartos suodžiais. Graudusi nuogenojai, lyg netyčia laupo dažus nuo balkonų turėklų. Pažvelgiu į nematančią šulinio akį, bet jis net pažįsta mano veido. Ačiū. Ačiū Elai. Ačiū Vytui. Iš tiesų, jautrus, gražus, puikūs skaitymai. Štai ir perskaitėm visą kūrybą, kuri yra išversta almanache, Elos kūryba. Ir aš norėčiau užduoti klausimą Elai, kuris, turbūt yra neišvengiama žmogui, kuris atvyko iš Ukrainos ir pirmiausiai, žinoma, perskaitė eilėraštį apie Bučą. Kaip karas įtakojo ir pakeitė jos šiandieninį, net ir kūrybinį ir asmeninį gyvenimą. I would just like to ask Ella how the war affected her creative and personal life, especially when we heard the first poem about Bucha, and you also said that you see the flags everywhere, Ukrainian flags everywhere in Vilnius, so I think it's a very important question for you too. Дякую. З початку війни я почала отримувати дуже багато прохань надіслати свої вірші, перекласти інших українських поетів, їхні свіжі вірші в різні країни для різних журналів. І тому від початку війни я побачила, наскільки потужним засобом комунікації можуть бути вірші. І це, з одного боку, стимулювало мене більше писати і про власний досвід на цій війні, хоч який він незначний у порівнянні з тим, що пережили люди, наприклад, в окупації, або що переживають люди у боях. Перекладач чи договорити? Це по-перше. Karo pradžioj gavau labai daug iš įvairių šalių, labai daug prašymų atsiųsti eilėraščių iš savo ir ukrainiečių autorių vertimų. Todėl net nustebino, kokia pasirodo galinga komunikacijos priemonė gali būti poezija. In the beginning of the war, from many countries people asked to send Ella to send her poems and translate in various languages, and then she realized that poetry is a really important and powerful form of communication. Maybe I can speak in English. You could translate anything. Yeah, it's okay. Secondly, well, for me personally, when I wrote the first poem on the 5th day of this full-scale invasion, this phase of war, and for me it was like to suddenly wake up and realize that to recall that I'm a poet, and that this was the way to evacuate the emotions that were tearing me apart, actually. And I usually write only about what I live personally,
So, like, you won't find any poems about the fights or like that stuff. I usually write about my own experience, like you heard in most poems about the war that I read today. And this is like an egoistic way to cope with my own emotions, but it's also me and all the other Ukrainian poets writing from their points of view. It creates this stereoscopic image of a very subjective feeling, and it helps to get people in other countries to understand what is it like emotionally to live through such an event. Kad poezija iš tiesų padeda žmonėms visame pasaulyje suvokti emociškai, ką reiškia ištverti tokią situaciją. Aš tiesiog gal labai trumpinsiu, manau, kad labai daugelis iš mūsų moka anglų kalbą, tai tiesiog bandysiu kažkaip trumpinti tuos atsakymus, klausimus. Ir iš tiesų apie eilėraštį Bučo žudynės, kurio pradėjo skaityti savo šiandienos kūrybą. Mums labai gerai žinoma poetė Mariana Kianovska, jinai dažnai irgi lankosi Vilniuje. Jinai yra pasakius, kai aš jai paminėjau, kad atvažiuos Jevtušenko, jinai yra pasakius, kad jos eilėraštis, būtent apie Bučą, jisai ir turėtų ir galėtų patekti į visas įmanomas antologijas, kurios bus ateityje, ar apie karo temą bus sudarinėjamos, kad tai yra tekstas, kuris išliks. So now I'll just make a short translation that Mariana Kianovska, Ukrainian poet, which is really well known in Lithuania, and she comes here, I don't know, maybe once a year. Quite frequently. We know her quite well. And when I said her that you would be coming to the festival, she said that she just read your poem about Bucha, and she said that this poem should and would be in every anthology, which someday will be collected and will talk about the war, and it will survive for future. Norėčiau paklausti, gal kažkas iš salės turi klausimą? Taip, prašau. Gal esate Jevgenijaus Jevtušenkos giminaitė? You understood the question? Tai atsakymas yra ne. Ela juokėsi, šypsosi, klausimą suprato. Do you often are asked about it? Labai dažnai klausia. But you know, Jevtušenko is a Ukrainian surname, so he has surely some Ukrainian ancestry. Jevtušenko yra tikrai ukrainiečių pavardė, tai reiškia, kad ir šaknys buvo ukrainietiškos. Gal dar būtų klausimų? O aš tada Vyto norėčiau paklausti, kaip versti sekėsi eiles ir kaip vertėjas, kadangi tikrai labai iš arti išgyvenai ir kūrybą versdamas, tai gal norėtum irgi, kuo jinai yra išskirtinė, vis tiek žinai labai daug ir šiandieninių ukrainiečių autorių, kaip Elos kūryba šiandieninėme kontekste ukrainiečių poezijos atrodo. Versti nebuvo lengva, sodri tokia poezija, metaforos, išeičių reikėjo ieškoti. O poezija, kaip čia pasakius, individualybė. Aš labai nemoku kalbėti apie bendrus bruožus nacionalinių literatūrų, bet tai tiesiog stipri poezija, kuri gerai įsipaišo į kontekstą, jį praturtina ir taip ir veikia. Vytas said that it wasn't easy to translate Ella's poetry into Lithuanian, that it has a lot of metaphors and very individual, and of course it enriches the context of
today's Ukrainian authors. Gal atsirado klausimų? Visi jau tokie pavargę. O gal Ela paklausiu, gal jinai turėtų mums kažką pasidalinti, tiesiog ir pasakyti. So, if there are no questions, so maybe you would like to tell us something or ask anybody or just share your impression. I don't know, it's like when you're asked to say something in your native language and you're like, I don't know what to tell. It's like the same moment. But I don't know, I maybe would like to share these first impressions about Vilnius, because I didn't know what really to expect from the city. And I had some time to take a walk to the Gediminas castle and near the river, and my main impression was apart from Ukrainian flags and apart from Vilnius being very, very green and full of trees, which is great. My main impression is that Vilnius is like a very honest city in the sense that it's not like it has some inner yards which are totally full of local people who just live there, but you can find them even in the city center, and like the many of the cathedrals have walls that are just made of bricks and like not covered with any paint or something, and it really creates this impression of the city which is very open and which embraces the visitors with a lot of integrity, I would say. Tai Ela tiesiog nusprendė pasidalinti su mumis savo įspūdžiais šios dienos. Jinai atvyko jau nuo 10 valandos ryto, jau buvo Vilniuje, taigi turėjo tikrai laiko pasivaikščioti ir Gedimino pilį aplankyti ir prospekte pasivaikščioti. Žodžiu, jinai mato Vilnių kaip labai nuoširdų miestą, žavisi tais vidiniais įvairiais, tikrai tokiais nuostabiais kiemeliais. Tai žodžiu, tokie įspūdžiai ir gal per tą laiką dar kažkas sugalvojo kažką pasiteirauti Elos. O jeigu klausimų nebeturime, tuomet aš nuoširdžiai dėkoju Elai Jevtušenko už šiandien skaitymus, už atsakymus, kad atvyko pas mus. Dėkoju Vytui Dekšniui už vertimus almanache ir visą pagalbą, kurią jis iš tikrųjų labai gražiai ir tikrai kaip savanorystė teikia, kai mes, pavyzdžiui, turime projektus su ukrainiečiais, tai tikrai esu Vytai labai dėkinga tau už tai, kad atsiliepi ir pagelbėjai mums. Na ir tikrai primenu visiems dar kartą, almanachas su mūsų šiųmečių svečių kūryba laukia jūsų, jį galima įsigyti sąjungoje arba knyginėlėje, arba šiuo metu prie įėjimo į sąjungą. O mūsų poetes galėsite išgirsti ir rytoj. Sekite programą, ateikite, lankykitės kitose poezijos pavasario renginiuose. Ačiū Jums labai labai už atidų klausimąsi ir iki gero vakaro.